Armagedonas. Taip vienu žodžiu galima įvardinti trasos sąlygas ir tai, kas joje dėjosi užgesus starto šviesoms. Azartiškiausiose reis lenktynėse, mažajame žaliajame pragare, Kačerginės Nemuno žiede. Pirmą kartą reis istorijoje lenktynės vyko išskirtinai vien šlapioje trasoje, kuri iš vairuotojų pareikalavo maksimalaus susikaupimo, o žiūrovams padovanojo taip geidžiamą lenktynių suktukų ir avarijų miksą. Atkaklioje jungtinėje R1600 R2000 klasėje susikrūmė 23 lenktyninkai, pagrindė Honda markės automobiliais. Net 7 top vairuotojai kvalifikacija sutilpo į 80 sekundės dalių, o tai reiškia tik vieną, ramaus pasivaikščiojimo po parką nelauk. Garliavietis Julius Kirmantas startų iš eigos lenktynės pradės iš trečiosios pozicijos. Prieš jį atitinkamai klaipėdėtis Karolis Getgaudas bei greičiausiai tempą diktavęs Edvinas Mardosas. Naujo automobilio dizainu pasigabinęs Tadas Petukauskas iš karto žiūrės. Visai čia pat kaunietis Paulius Urbanavičius su 7 kartos Honda Civic. Neįprastai žemai arabiško drifto mėgėjas Augis Dusevičius. Jis 10 pozicijoje. Startas duotas ir kvalifikacijos lyderis iškart gauna atakos strėlių. Edvina Mardosa išorė lenkia Karolis Getgaudas ir taikiosi Julius Kirmantas. Tadas Petukauskas stebi, kaip atsargiai pirmą posūkį neria kvalifikacijos nugalėtojas, tačiau praranda poziciją. Pirmas posūkis be didesnės dramos, bet viskas priešingai. Augis Dusevičius bando lysti per vidurį, bet čia užimta ir lieka nieko nepešęs. Tačiau stadiono posūkis išlygina viską. Čia vežliukas Urlaganas Nindze labai drąsus, lenkia vieną konkurentą, antrą, trečią ir iš 10 į ąžuolą parlekia 6 vietoje. Matosi, kad Andrius Keblys startavęs iš 6 nesupranta, iš kur po velnių tiek daug sukibimo ir drąsos pasaugį. Vien 6 dalyvis Aurelijus Beleckis drąsiai ima klasės lyderį Tomą Buškevičių per pavingiausio posūkio išorę. Susikimba 2 Honda Integros dėl 14 vietos Jurgis Adomavičius ir Tautvydas Andziulevičius. Ąžuolo posūkis ir Karolis Getgaudas ieško mažiau vandens ant asfalto trasos vidury. Iš paskos Julius Kirmantas važiuoja kiek platesnė trajektorija. Tas leidžia vytis Helios Sport komandos lenktynininką. Dar aštresnė situacija po rato. Ąžuole Karolis važiuoja viduriu, tačiau čia pat esantis Julius Kirmantas neleidžia užsimoti plačiai ir gadina gerą išvažiavimą iš posūkio. Rygoje apmaudžią avariją patyręs Edvinas Mardosas važiuoja it nesavam kailyje. Jį stadiono išorę lenkia Tadas Petukauskas ir kyla į 3 poziciją. Augis Dusevičius toliau demonstruoja savo sugebėjimus ant šlapios dangos, gerina poziciją iki 5 ir savo 6 palikimų perdoda Juliui Urbanavičiui. Tačiau karštas batalijas nutraukia mėlynasis Honda Civic. Laurinas Simonavičius pirmame posūkyje slysta, sminga į žvyrą ir lengvai verčiasi ant stogo. Teisėjai stabdo lenktynes ir duoda restartą pagal kvalifikacijos vietas. Viskas vėl nuo pradžių. Pakartotinis startas it copy-paste nuo pirmojo, teko žiūrėti kelis kartus, kad patikėtum. Edvinas Mardosas vėl pirmame posūkyje praranda lyderio poziciją 2 konkurentams. Analogiškas vaizdas iš Tado Petukausko kabinos. Andrius Keblys užsimoja plačiai Pauliaus Urbanavičiaus poziciją. Tiesioje Andriui sekasi kiek geriau, jis beveik korpusų priekyje. Augis Dusevičius kartoja savo biso, lenkia 2 vien 6 klasės lyderius ir pavojingajame stadione išorė lenkia Aleksandrą Iljiną. Edvinas Mardosas lyg užsiblokavęs, praranda vieną vietą po kitos, dabar vėl Tadui Petukauskui. Aurelijus Beleckis stebi įsidrasinusi Jurgio Domavičius su aukštesnės klasės Honda Integra, kuris skuodžia žemyn bei ąžuole pasiema vien 6 lyderio Tomo Buškevičiaus vietą. Julius Kirmantas on fire, nežinia kur randa tiek daug sukibimo, tačiau ąžuole susidoroja su patyrusiu Karoliu Getgaudu. Įspūdis lyg lietaus ir vandens nebūtų. Dar vienas įsijaudrinęs lenktyninkas iš peletono. Jurgiaus Adomavičiaus ataka nepavyksta, pračiuožė stabdymą, jis priverstas stabdyti tempą. Trečias ratas prieš akis ir Julius Kirmantas to negalėjo net blogiausiame sapne susapnuoti. Didelės vibracijos, sunkiai kontroliuojamas bolidas, lekia tiesiai. Julius pasiutęs. Kaip vėliau paaiškėjo, lūžo pakaba ir su visų pusašių nukrito ratas. Edvino Mardoso košmaras tęsiasi. Jie žalia lenkia Paulius Urbanavičius. Garliavietis Aurelijus Beleckis drąsinasi ir tam pačiam ąžuole lenkia vieną iš 1-6 klasės lyderių Richardą Martinkevičių. Nemuno žiedas klaidų neatleidžia, baudžia per daug įsijautus Jurgio Domavičių. Šlapia įgumuota trajektorija nėra geriausias variantas tokiam greičiui.
slysta priekis ir Jurgis klimsta žvyre. Be Nissan Navaro čia jau neišsiversi. Vien šeši batalijos tęsiasi visų pajėgumų. Lukas Stanevičius ima Aurelijų Belecki stadiono nusileidimo vidumi. Likimas Aurelijui pasikartoja, kai gražiai šakių posūkį į vidų neria Paul Augus. Tiesa, su kitos klasės Toyota GT86. Finišas prieš Aurelijų chaotiškas. Visiškai žurasojusiu langu velkasi Augis Dusevičius, o klasės konkurentas Lukas Stanevičius prašauna stabdymo zoną. Tiesa, pastarasis jokių sankcijų nesusilaukia. Lietus savo vardą pateisino ir dramatiškas pirmasis reis pasibaigė Karolio Gedgaudo naudai. Jis po Juliaus Kirmanto pasitraukimo tapo pirmas, toliau atitinkamai vienas nuo kito minimaliais atstumais finišavę Tadas Petukauskas, Andrius Keblys, Edvinas Mardosas ir Paulius Urbonavičius. Vien šeši klasėje sužibėjo Lukas Stanevičius iš Garliavos. Antrasis iš ten pat Aurelijus Beleckis, trečias klasės lyderis Tomas Buškevičius. Antras reis ir pagal taisyklės top 10 pozicijų yra verčiamos aukštinkojomis. Tom naudojasi Augis Dusevičius ir iškart draguodamas šoka į patį priekį, skriausdamas silpnesnės klasės dalyvius. Paulius Urbonavičius springa už Aurelijaus Beleckio, praranda dvi vietas savo tiesioginam konkurentui Karli Gedgaudui ir Andriui Kebliui. Tiesa, Andriaus Keblio kelias į viršūnę nėra toks lengvas, bei matosi, kaip Beleckis sumaišė kortas Pauliui Urbonavičiui. Prieš Tadą Petukauską neįprastas reginys Hondų klasėje. Lada su Opel varikliu. Negana to, jis lenkia Tadą išorę. Į ąžuolą Karolis Gedgaudas su 8 kartos Civic atlekė iš 10 jau 4 pozicijoje. Tadas Petukauskas turi reikalų su lėtesniais vien šeši klasės varžovais. Jam nėra vietos, kur įkišti nosį besileidžiant nuo pavingiausio trasos posūkio. Žvyro neišgazdintas Jurgis Adomavičius pirmame rate atsilošė 6 pozicijas. Nuo ratą pasitaisiusio Juliaus Kirmanto laukia ilga kelionė į priekį, taipogi iš paskutinių pozicijų. Julius it pusryšius doroja vieną po kito R1600 klasės dalyvius. Prieš akius jis jau pasivėjo Tado Petukauską ir nesunkiai užima jo 10 vietą. Jurgio Adomavičiaus Integros gale prieš vien šeši klasės automobilius duoda pamatyti retų, bet efektingų lenkimų kylant į taip vadinamą makuškę. Susidėliojęs mintis galvoje, Julius Kirmantas lekia link pirmo rato pabaigos. Slysta, neįvažiuoja stabdymo zoną, bet įgytą pranašumą gražina pagal visas taisykles. Integra baudžia Tomą Jakevičių su Golf, bei kyla į 13 vietą. Vyksta 7 kartos civikų kovos. Atrodo, Paulius Urbonavičius viską daro teisingai, lenda į vidinę ąžuolo posūkio dalį, bet Andrius Keblys didvyriškai išsilaiko išorėje ir palieka Paulių be pageidaujamo rezultato. Julius Kirmantas įsužvėrėjęs lekia link savo nuožmiausio konkurento Edvino Mardoso, kuriam šios dienos laiminga nepavadinsi. Šakiuose Julius šoka pro šoną, iškart pasigauna ir makuškėje prašvilipę pro egzotišką ladą su Donatu Krasausku. Arminas Kundrotavičius iš vien šeši klasės žiūrovams dovanoja nemokamą piruetą. Vyksta klasių kova, Tadas Petukauskas lenkia Richardą Martinkevičių, tačiau vien šeši klasės vienas iš lyderių nejuokauja ir nėra linkęs nusileisti. Augis Dusevičius, nors ir nusivalęs langą, nieko negali prieš pastatyti Karoliui Gedgaudui. Jis ketvirtame rate pereima lyderiavimą. Julius Kirmantas įkaitų neima, Paulių Urbonavičių meistriškai išorę lenkia ąžuolo posūkyje. Vaizdas šešiuliaus viską paaiškina. Paulius lysta šonu, todėl praranda greitai reikalingą gynybai. Lietus darosi vis stipresnis ir slysteli Dovydas Aksinas su Renault Twingo RS. Tai stebėjęs Jurgis Adomavičius tą patį patiria už kelių šimtų metrų. Užrasojęs Tadas Petukauskas lyg iš tanko taikosi į Edvino Mardoso poziciją. Julius Kirmantas prisivėjo dizaino dvynį. Andrius Keblys turi atsisveikinti su savo 5 vieta. Lietus vis stiprėja, nelengvindamas gyvenimo nei lenktynininkams, nei žiūrovams. Sekant Juliaus auka Augis Dusevičius. Vėl ąžuolo išorė, lyg ant sauso važiuoja Julius ir 6 rate garliavėtis jau antras. Slysta Tadas Petukauskas, 10 vieta ąžuolė. Vojasi į padangas bei sėda į žvyrą. Dabar apart Nissan Navaro jam niekas nebepadės. Vaizdas iš vidaus priverčia sustraukti visus raumenis.
Neįtikėtinas tempas ir Julius Kirmantas paskutiniajame rate jau keli metrai nuo pirmos vietos. Ją apsigina Karolis Gedgaudas, tačiau Julius iškovoja taip svarbius 8 taškus Lietuvos reis žiedinių lenktynių čempionate. Julius patenkintas savo prisikėlimu. Pauliaus Urbonavičių 6 vieta džentelmeniška padėka už kovą 5 vietai Andriu Kebliui. Prieš jos 6 klasės greitolis Lukas Stanevičius 4 vieta bei 2-litrinis Augis Dusevičius 3 vieta. Jurgis Adomavičius vos nenuslydęs ir antrame važiavime finišuoja 11. Kartingisto Lukas Stanevičius iš taip daug mūsų lenktynėse skambančios Garliavos respektabilus rezultatas Lietuvoje – maksimalus taškų kraitis. Po jo seka čempionato taškų lyderiai Tomas Buškevičius bei Richardas Martinkevičius. Sėkmingas Dovido Aksino rezultatas. 20 taškų į saulėtąją Klaipėdą po šio etapo išsiveža Karolis Gedgaudas. Aukščiausias ever rezultatas reis lenktynėse Andriui Kebliui. Į trečią vietą ant podimo draugai užneša Augį arabiškas driftas Dusevičiu. Tik tašku atsiliko Paulius Urbonavičius, dar tašku Edvinas Mardosas ir dar tašku sukaupęs antram reisui Julius Kirmantas. R1600 korekcija metinėje įskaitoje. Ant sauso nesustabdamas Richardas Martinkevičius krenta į antrą, tuo tarpo litiškis Tomas Buškevičius susivykupa tampa klasės čempionato lyderiu. Nors ir praleidęs pirmą etapą, tačiau puikūs rezultatai Rygoje bei maksimalus performansas šlapiame Nemuno žiede Lukas Stanevičiui kilstelėjo į trečią vietą. Julius Kirmantas dėka rankų nenuleidimo ir savikontrolės sugebėjo pelnyti taip reikalingus taškus antrajame važiavime ir išsilaiko pirmoje čempionato vietoje. Tuo tarpu aukso puodą lietingą dieną susirinkęs Karolis Gedgaudas dabar užima vice čempionišką poziciją. Ne visos viltis prarastos Edvinui Mardosui. Jis važiuos į Estijos Auto 24 Ring trasą, kurioje būna labai greitas. Ne tiek ir daug atsilikė Tadas Petukauskas su Augiu Dusevičiu. Sekantis ir finalinis 2018 metų Auto Plus Fest Lap etapas spalio 6 dieną. Visiška nežinia su estiškais krituliais Pernu mieste Auto 24 Ring trasoje, kur gali įvykti bet kas. Čia buvo Lietuvos reis žiedinių lenktynių R1600 ir R2000 highlightai. Susigirdėsime kitose.